Klaipėdoje 5. kartą surengtos tarptautinės sportinės aerobikos varžybos Klaipėdos miesto taurei laimėti, kuriuose kartu vyko ir Baltijos šalių čempionatas. Šiose varžybose lietuviai įnirtingai kovėsi dėl kelialapių į Lietuvos rinktinę, kuri kitą savaitę Čekijoje dalyvaus Europos sportinės aerobikos čempionate. Tikrai yra vienos iš rimčiausių varžybų, skaitant taurės varžybos. Aišku, dabar dar dasidėjo ir tarptautinis turnyras kartu vienu metu ir Lietuvos čempionatas. Tai yra pagrindinės varžybos, pagal ką yra formuojama Lietuvos rinktinė, tiek suaugusių, tiek jaunimo. Čempionate dalyvavo 7 šalių atstovai, o geriausiai pasirodė Rusijos atletai, kurie suaugusiųjų gretose moterų rungtyje užėmė pirmąsias 2 vietas. Moterų trejeto rungtyje karaliavo Kauno atletės. Pirmąją vietą iškovojo Kauno sporto mokyklos trejetukas, antrąją Kūno kultūros akademijos Šelsmo komanda. Varžybose sportininkai išsidalino medalius visose amžiaus kategorijose, o daugiausiai prizinių vietų iškovojo parketo šeimininkai. Giliausias tradicijas tai nesigiriant sakysiu, kad turi Klaipėda. Nes Klaipėdoje vyko pirmasis čempionatas iš vis sportinės aerobikos, 2002 vyko pasaulio čempionatas, Klaipėdoje būtent. Nes mūsų miestas labai palaiko, aš manau, visas sporto šakas, o tokias meninės, žiūrovinės, tai manau, kad tai tikrai yra labai gražu ir šaunu, kad palaiko. Beje, sportinė aerobika šalyje išgyvena ne pačius linksmiausius laikus. Lietuvoje vis dažniau pasigirstant apie prioritetų skirstimą, sportiniai aerobikai, kuri nėra olimpinė sporto šaka, gali tekti ieškotis kitų finansavimo šaltinių. Tas finansavimas išties nėra didelis ir labai dažnai mes neturėdami rėmėjų, tiesiog dažnai būna tėveliai rėmėjais. Įstengiame kartais tik sumokėti dalyvio mokesčius, dalinai apmokėti teisėjams, kelionės išlaidas, nakvynės išlaidas ir treneriam kai kuriem. Bet mes galim džiaugtis, kad dalyvių skaičius pas mus tikrai didelis. Lietuvos sportinės aerobikos viršūnė buvo pasiekta dar 2002 metais, kuomet mūsų šaliai buvo patikėta teisė surengti pasaulio čempionatą.